tiesiog norime dar priminti, na žinot, negalime sakyti, kad gyvename blogais laikais, gyvenam šiek tiek keistesniai su tam tikrais apribojimais, todėl visgi kviečiame laikytis saugaus atstumo, dezinfekuoti rankas, esant galimybėj kur patalpoje, o aišku geriausia ir lauke nepamiršti dėvėti kaukių, taigi būkime visi saugūs. Na kągi, o dabar aš renginio vedėjas pagalvojau, kodėlgi aš negaliu skirti dainos jums visiems, kurie man visai neseniai parašė Stano ir išleidome naują muzikinį vaizdo klipą, taigi Stano daina parašyta man pavadinimu Liūto širdis skamba jums visiems. Važiuojam! Ačiū labai, tai pasiplokime patys savo, ačiū jums už milžinišką palaikymą. Na kągi, mes renginio organizatoriai iš tikrųjų džiaugiamės, kad mūsų renginio dalyviai puikiai planuoja laiką, kadangi mūsų pagrindinis šio renginio rėmėjas Lietuvos automobilių kelių direkcija primena, kad ypač žiemos metu, kuomet keliai yra slidūs, būtina